Patinka mūsų podcastai? Norite, kad jų būtų daugiau? Nuo šiol jūs galite tai padaryti remdami mūsų Patreon'e, kurio nuorodą rasite apačioje. Tu madėjai šiek faktorių dalyvavau. Ką? Jau nebeturiu. Kur tu jau padėjai? Prarėjau. Tu prarėjai karalumą. Šitą, na, jintų padėjai. Tai kur jie dėti? Čia vienas, žinai. Greitai jie čiukst. Ką, šiandien pas... tiksliai, perėjau jau pradėti, reikia suplaimą. Nori suplot? Tavo boksininkų turėtų stiprus suplaimas būtų. Stipriau, stipriau, stipriau. Ką, šiandien pas mane laidoje legendinis Lietuvos boksininkas Evaldas Petrauskas. Titulų aš nevardinsiu, nes žmonės ir taip turėtų žinoti šitos titulus. Šiek tiek arčiau. Aha. Ir Evaldai, daug visokių klausimų kyla ir jų kils ir diskutuosime apie viską šiandien. Bet man klausimas toks, kaip tu atsiradai bokso salėje? Bokso salėje aš atsiradau vaikystį 7 metų. Brolis mano vyresnysis Aridas treniravas, tai aš paskui jį ir nuėjau. Bet jau iki tol aš jau mokėjau ir suduoti, ir pasilenkti, ir stovėseną. Jau čia buvo... Jo, čia jau buvo tėvo mano darbas, jisai pats dėl savęs sportuodavo, jo draugai boksininkai buvo, tai jisai mane prie tenais ir temdavo. Pas tą patį trenerį brolis treniravosi? Pas Vinco Murauską, jo. Murauską. Ką apie Vinco Murausko treniruotės gali papasakot? Nes jis toks išskirtinis personažas. Buvo žiaurios treniruotės, jo, bet mano manimu, jisai gali padaryti iki jaunimo labai gerus kovotojus, išugdyti charakterį, norą kovotojo, bet paskui jau yra biški per silpnas, reikia pas kitus trenerius, kurie jau daugiau su vyrais susijama. Silpnas kame? Su vyrais kitoks darbas yra, su vaikus reikia ištvermės daug ugdyti, o jau vyrus reikia labai daug technikos, kiekvieną tą judesį išlifuoti viską, kad nu, galėtum suduoti, tai šitom biškis silpnos, bet iki jaunimo paruoš gali nerealius kovotojus. Ir yra vienas suaugusio amžius, man atrodo, boksininkas pasigeras, aš ne svorio kategorijos, vat bokso, man iš visus cruiserweightas, ne pusiau sunkus svoris, o kažkaip kitai vadinasi. Jokulys. Jokulys, taip. Jo. Jisai geras, skaudžiai mušo, dabar žinau, kad Latvijais paringuojasi daug, ten turi darbą, geras pasaunas, geras, bet reikia irgi važiuoti kažkur aukti, reikia aukti, nes sparingo, sparingo tai iš viso, visoje Lietuvoje nėra, jų visose sporto šakose labai mažai tos konkurencijos yra, reikia plamai, reikia kažkur važiuoti aukti tenais, kur tu gauni, tada ten galiu ir užaukti, nes nu, kur tu gal duodi visiems strelių, tenais ir neužauks. Kiek tau laiko truko suprasti, kad tu nu, vat, noriu šią sporto šaką užsiimti rimtai? Vat, kada atėjo pas tada supratimas? Man net nereikėjo galvoti. Jis iš karto atėjo. Jo. Net nereikėjo galvoti. Aš jau atėjau, aš žinojau, kur atėjau, žinojau, koks mano tikslas. Ir visą gyvenimą jau linkėjo. Pirmas varžybos. Ką atsimeni apie jas? Pirmas varžybos, tai atsimenu, kad buvo... Gal man buvo 8 metai, važiavom į Savietską, reikėjo mums per Nemuną ten pereiti peškom, tai ten aš atsimenu šaliko nepasėmiau, ant tiek sušalau, kad net ašaros čia snargliai sušalo, tai treneris man savo šaliką davė, bet atvažiavus tenais, man nebuvo kovoto, aš be kovos tipo, laimėjau pirmą vietą. Sekančios varžybos jau buvo mano... Kokia svorio kategorija buvo ta akivirka, gal pamėjai? Žinok, 30 kilogramų. 30 kilogramų startavai. Jo, kažkas tokio, gal 32, bet tikrai nedaugiau. Nu, aš pirmo kovo visai gerai atsibuksau, dar atsimenu prieš ką, prieš tokį smiką, laimėjau kovą, viską ten visi patenkinti, bet sekančią dieną pralašiau prieš kalvarietį tokį jelkiną ir ten gerai gavau, gerai gavau. Aha, ir turbūt tie momentai, kad... pralaimėjimus atsiminė visą laiką geriau negu pergalės kai kurias, ne, yra tas pas sportininkus, taip. Tai taip ir yra. Aš, pavyzdžiui, tu tokių pergalių tiek neatsimenu, kiek tu pralaimėjimų atsimenu. Ir čia pat atrodo visiškai vaikystai šitą akimirką buvo. Tai, žiūrėk, paskui aš tave pamenu ties tą akimirką, kai tu laimėjai jaunimo olimpinės tokios varžybos, buvo teisingai. Pirmosios. Ką pamenė apie tas varžybos? Ką paminė apie pasiruošimą tom varžybom?
Tai pasiruošimas pas mus jau prasidėjo, nežinau, kai aš atvažiavau į Vilnių, į Lietuvos olimpinį sporto centrą, pras trenerį Vladimirą Bajevą, tai va tenas ir prasidėjo tas visas pasiruošimas tikram boksui. Ten prasidėjo po 2 treniruotės, kartais net po 3 treniruotės į dieną, ir tai kiekvieną dieną. Tai nesvarbu, ar tu ruošiesi Europos čempionatą, ar pasaulio čempionatą, ar olimpiniam žaidynėm, tu varai jodai, žiauriai jodai. Jodai kame? Kas, ką vat išskirtum, ar tai fizinis pasiruošimas, ar tai sparingo buvo daugiau? Visko, žinok, visko buvo daug, tiesiog. Visas darbas trukdavo ne tai, kad po valandą, visas darbas trunka maždaug po 2 valandas. Tas darbas labai intensyvus, treneris stebi, kiekvieną judesį tau, vis patarimų duoda, vis priekaištų duoda ir tu negali net kur nors neibiškai pachaltūrinti, turi varyti. Nu ir tikrai būdavo sunku, jau po kelių raundų vien kovos su šešėliu, tu būdavo visas šlapis. Ta kovos su šešėliu greičiausia vėlgi su kažkokiais svoriais, su kažkuo tais dar būdavo, turbūt ar ne tuo amžiumi neatsimeni? Nėra skirtumo, žinok, svarbu kaip tu iš savęs dirbi, ar tu su svoriais dirbsi, ar be svorių, vis tiek darbas yra žiaurus. Pamenu su tavim kartu dar vienas vaikinukas, Biros laimėjo 2 vietą, ar laimėjo tą... Pirmą vietą laimėjo Marijampolietis. Kaip jo vardas? Ričardas Kunsaitis. Tu toliau boksavaisi ir olimpinėse, ir Europos šimonatėse. Kur dingo jisai? Vat, aš vis laik savo užduodu klausimą. Išvažiavo į Marijampolę, atsibaudo boksas. Tiesiog ties tą akimirką, būnant paaugliu. Ne, jisai dar paskui tapo Europos čempionu, bet paskui kažkas galvoja šmaukšt. Bet čia tai turbūt tais metais arba labai netoli to. Nu, jis, tarsi ne, kiek metų jis dar boksavosi po tų olimpinių jaunimo? Tai jis dar porą metų tik pasiboksavo jo, paskui dar bandė važiuoti į universijadą, ten pralošė ir paskui sako, ne mano kelias. Nu, įdomi, nes tiek apie tave, tiek apie jį tuo metu jo kalbos, kad jūs buvot, nu, tuo metu 2 perspektyviausius sportininkai iš esmės bokse. Tai mano akimis jisai buvo ant tiek talentingas vaikis, ant tiek žiauriai, jisai turėjo vieną smūgį, kurio, nu, tu tiesiog nepastebėdavai, nu, jisai eina ir jis eina keurai. Ir jis su smūgiu realiai laimėjo prieš visus stipriausius kovotojus, su ko susitiko, tai čia buvo vau. Ir koks tas smūgis buvo pasi? Šoninis toksai kablys pasi. Dešinė? Jo, bet tokį jau smeigdavo žiaurų, kad, nu, nesuspėdavai net jo pamatyti, kur jisai, bet jis jau atėjo. Tai vat, turėjo jisai gerą, mes su jo pasirašėm olimpiniam žaidynėm labai stipriai bendro fizinio, tai mūsų nieks neatsistumė. Mes buvom tiesiog galingiausi. Ir jūsų svorio kategorijos, pamenu, buvo panašios. Tu berau su 60. Aš su 60, jūs su 64. Tai jums tekdavo turbūt ir sparinguotis dažnai. Jūs vienam centre tam kartu su Pasbajeva treniravotės. Tai mes, mūsų ten iš visų šaika buvo gan didelė. Mūsų buvo 10 žmonių. Bet, nu, laiku einant, po biškį vis mažėjo. Mes ant pačio galo buvom išlikę 3. Paskui likau vienas ir aš baigiau. Bajevo treniruotės, kuo išsiskiria nuo kitų trenerių, nes jis kaip ir legendinis treneris Vilniuje bokso. Nu, nežinau, jis man, pavyzdžiui, man jisai mokėdavo parinkti tempą, jis mokėdavo parinkti kombinacijas, kur man realiai praeina. Aš mušu ir man gaunas jos, tai jisai būtent mane tai jis mokėjo parinkti, kaip man daryti, kaip prieiti, kur važiuot, kur treniruotis, jisai numokėjo tai. Kas lėčia psichologinę pusę? Buvo kažkokių kalbų? Pasiruošimų iš jo pusės. Aš vaikystėje su jas pas psichologą, žinai, tai aš jau šitą dalyką pats tvarkausi. Jau čia turi kiekvienas kovotojas asmeniškai pats su savo galvas tvarkyti, kad jisai eina kovoti ne treneris, ne mama, ne dar kažkas. Jau pats, tai jau šitų reikalų treneris mane lysdavo. Paminėjai, jau pradėjom šnekėti apie tai, kad tu į Vilnių pervažiavai. Koks jos nuot buvo atvažiuoti iš Šilutės į Vilnių? Nerealus. Ką? Nerealus buvo. Kas nerealus? Man vienas sužinojamas, kad aš važiuosiu į Lietuvos olimpinį centrą sportuoti, treniruotis ir siekti rezultatą. Man buvo, wow, aš atsimenu kaimę, ten po visą kaimą lakščiau šukų, važiuoju į Vilnių. Tai man buvo, nu, aš važiavau siekti rezultatą. Aš važiavau būti geriausias, aš norėjau būti geriausias ir tapau geriausiu. Tai... Aš išvažiavau to, aš gavau tai. Olimpinis sporto centras. Visi geriausi Lietuvos olimpinių sporto šakų sportininkai po vienu stogu praktiškai gyvena teisingai. Kai susitinka tokia didelė grupė alfa vyrų, dažniausiai būna kažkokie konfliktai.
kildavo kažkokių nesutarimų? Kad, ne, ar, ne, žinok, ar visi būdavo tiesiog pervargę? Ne, tų konfliktų nekyla todėl, kad mes visi ten vieni iš geriausių esame. Nu, geriausius, nu, geriausius su geriausiais. Taip. Jie nesikapuoja, jie tiesiog būna draugai. Ne, tiesiog gal kažkokie tokie, nežinau. A, kad suprasdavom, žinok, mes ten viens kitą, jo, kad nereikia prie to lyst, prie to lyst. Su kuo sutardavai geriausiai, su kokios sporto šakų? Sintininkais. Ja, ja, tai mes visi draugeliai buvome, mes ten vieną šaiką, graikai ir romėnai, tai visi buvo. Tai iš esmės, prie to ir privesiu, tavo figūra nėra boksininko. Aš jau senai atsimenu, pastebėjau, bramba, šitas vaikis jis nepanašus į boksininką, jis panašus į imtininką, pas yra stiprus kaklas, pas yra dideli pečiai, pas didelė nugara, stambios kojas. Iš esmės, pas tave pripažįsti, kad yra šiokia tokia imtininko struktūra, tai, taip? Man net vaikystė yra sakę, kad tu geriau vaikį iš štangą, tu štangui daugiau laimėsi negu į boksą, tu sako, koks tu boksininkas. Bet, nu, ne tavo ūgį, jie esmė yra būtent bet rankų, boksą. Rankų ilgis irgi visgi duoda kažkokį pranašumą. Boksą labai stipriai daro jautrumas. Kaip tu jauti tą parskrendantį smūgį, kaip tu moki iš jo pasitraukti. O prieit prie priešininko labai lengvai, kojos yra tam. Mes taigi vaikštam, mes mokam prieit. Kas be ko, bet rankų ilgio pranašumas visgi yra. Yra. Faktorius teisingai. Jo, bet, nu, rankos ilgesnės, bet smūgis silpnesnės, tu gali skaudžiau suduoti. Plius yra svorio kategorijas, tai vis tiek, aš daug mesdau svorio, kad būčiau su priešininkais biški ant ūgio. Biški. Kiek daug? Nu, po 10 kg praktiškai visą laiką. Po 10 kg. Ja. Ir pas jūs bokse, žinau, kad šiuo metu yra pakeistas turbūt sistema, bent jau imtynėse yra pakeista. Ne, bokse tai nepakeista. Jo, imtynėse pakeista, imtynėse padarė, kad kiekvieną dieną prieš kovą. Taip, taip. O bokse tai ir buvo, taip. Tai o tu sunku. Dieve, tiksliai, o tu dieve mano, tai ką tau tekdavo numesti 10 kg? Ir 10 dienų laikyti ir 5 kovas laimėti. O tu dieve jeigu mano. Nori būti čempionas. Bet negalvoji, kad kartais, aišku, tu tampi aukštesnį savo svorį, kad kategorijoje numetęs tą svorį, tampi greičiausiai greitesnį šiek tiek numetęs svorį, nu, tai natūraliai turbūt įvyksta. Bet per ištirmės faktorių tai turėjo jaustis bent jau per bendrą savijautą. Tai jaučiasi, tai ir šiaip taip. Jaučiasi, tai kaip kūnas įsenka žiauriai. Nu, ne 10 pas mane būdavo 7,5, 8,5. Bet tai vis tiek daug, jeigu daryti 60 kg. Žinai, tai reikia dar mesti svorį, plus reikia treniruotis, reikia formą gerinti, valgyti negali, gerti negali. Tai būdavo sunku, čia jau dirba charakteris, jau ką iš savęs turiu. Nes, nu, ne visi gali svorį mesti, keli porą kilogramų numetą, jau sako, visio, aš nykstu iš čia, man reikia. Kas buvo to mėgstamiausi boksininkai paauglystėje? Tai vis laik Tysonas. Tysonas ir Roy Jonesas. Jo. Kodėl Tysonas? Atei jisai jungdavo visus, tai bum, žuvė ir krenta. Tysonas susilaukė tik tiesa daug kritikos iš tokių jau, nu, nežinau, žinai, jo buvusi trenerį Teddy Atlasą. Ir Teddy Atlasas, nežinau, jie turbūt konfliktą greičiausiai turėjo kažkokį tarpusavyje. Greičiausiai turėjo. Aš žinau, aš nežinau, ten jis taip nesidomėjau, nes, aš... Buvo vieno laidoje Teddy Atlasas ir išsireiškė apie Tysoną taip. Grįžiausiai kažkoks konfliktas. Sako, Tysonas tiek laiko, kiek turėjo stiprius pasipriešinimus, tiek laiko jisai kovas pralaimėdavo. Čia Teddy Atlasas. Tai sako, nu, grįžiausiai čia bus kažkoks konfliktas. Na, ir jeigu mes žiūrime tas kovas, kur iš tiesų Tysonas turėjo tokias žiaurias kovas, ar tai buvo Douglasas, ar tai buvo Holyfieldas, žmonės, kurie suduodavo jam tą stiprų pasipriešinimą, Tysonas kažkaip sulūždavo psichologiškai, bet... A, vat, pavyzdžiui, žiūrėk, Tysonas sulūžo psichologiškai tik tais tada, kai jis įsėdo į kalėjimą. Na, Douglaso kova vienintelė. Jisai, vat, iki vat to, žiūrėk, iki savo piko, jis tiesiog, jisai nieko nematė, jisai matė tik save, kad jisai yra karalius dominuojantis ir jis ten tiesiog darė wow, ką. Jis per rankas duodavo, per rankas priešininkai krisdavo. Taip, bet ką tu manai, kad jeigu jisai kovotų, tarkim, aišku, vėlgi blogas palyginimas šiek tiek, Lewis'o įmam, taip, nu, kova įvyko jo su Lewis'o, jie panašaus amžiaus, bet Lewis'as toks tarytų vėlyva gėlė, kuri vėlyvai sužydo. Aš manau, jeigu Tysonas būtų ant to piko, kur buvo, tai jie nieks o jeigu Lewis'as būtų pikę? Aš nemanau, kad iš vis niekas jie nepaimtų. Holyfieldas, manai, ne? Ne, jau tada, kai jis buvo ne, nu, nesunaikinamus, jis buvo pats kečiausias. Bet Holyfieldas irgi buvo mašina. Bet metai, matai, viską daro metai. Su kiekvienais metais, tu kuo vyresnis daraisi, to jau... Bet jie panašaus amžiaus, aš būtent bražau šitos jo,
bet Tysono buvo tas pikas, jisai kai iššovė buvo jam 20 ankstyvas, metų. Ankstyvas labai. O Holyfieldo pikas, tu pažiūrėk, buvo kaip vėlai. Mm. Tai jeigu jų metų paimk ir Tysonas nu visus žudė. Mm. Be Tysono. Kas iš šiuolaikinių boksininkų tave imponuoja? Usykas, Lamačenko, mano patys, vat, wow. Nu, Tyson Fury man patinka, kaip jisai tiesiog įsidirbinėja. Kaip personažas, taip. Jo, jisai nepanašus net į sportininką, jisai toks kaip kiaušinis, toks aukštas, tiesiog didelis, nei traumenų neturi, bet kaip jis juda. Na ir psichologija be galo stipri iš jo, ir šiaip man patinka, kaip jisai juda ant kojų, jisai 120 kg jisai juda kaip, kaip bitė, gal daugiau netgi sveria. Ir įdomus momentas, aišku, ten Usykas, Lomačenko, jie olimpiečiai, kurie perėjo į profesionalų boksininką, o nežinau, kiek dažnai tas įvyksta, aš boksu nelabai smarkiai domiuosi atvirai, bet Fury'is vienas tų, kuris nepraėjo pro olimpinę programą, jis nebuvo mėgėjęs boksininkas niekad, iš karto į profesionalus nėrė. Yra taip ir nedaug, pavyzdžiui, va, žiūrėk, Teofimo Lopezas, kuris prieš Lomačenko laimėjo, jis dalyvavo olimpiadai, bet jis nieko ten nelaimėjo, jis gavo visą. Na, bet vis tiek olimpinė programa ėjo savo jaunystėje. Praktiškai visi vat, profai, jie yra dalyvavę mėgėjose, užėmė ten kažką neblogai, pasirodė kažkur neblogai ir vienetai, kurie, pavyzdžiui, iš kickbokso ateina, vat, čia buvo broliai Kličko, vat, taip. Jie labai gerai, dabar vat, Norvegijoje geras, neblogas boksininkas auga, jis irgi iš kickbokso, vat, jie, Gediminas, Mindaugas Gedminas, tai vat jis irgi neblogas, žinai, auga, tai yra visokių tokių išimčių, bet... Nu, bet čia išimtis labiau. Jo, čia jau išimtis. Žiūrėk, pradėjome apie tas olimpinės, neolimpinės šinkėt, pats dalyvai olimpinės, iškovoji bronzos medalį. Iškovoji kelialą apie olimpinės. Taip, čia nu, kiekvienam boksininkui, kiekvienam olimpinės sporto šakos atstovui čia yra wow ir nu, vienas turbūt didžiausių pasiekimų, kokį sportininkas gali pasiekti. Koks buvo jausmas, kai tu sužinojai, kad nu ką, metas ruoštis olimpiniam. Nepibūdinsi to jausmo, bet žliumbiau iš džiaugsmo, tai tu neįsizdrai, kiek. Mm. Ja, buvo wow, bet aš žinojau, kad aš pateksiu. Aš jaučiau, aš tam ruošiausi jau jodai. Na ir tu turbūt patekai jau tas olimpinės ankstyvai jau rezultatai tavo rodė, kad tu būsi tenai ankstyvoj stadijoj, nebuvo rodė, taip, kad paskutiniu... Rodė, baigiau. Anksti papoliu ten, anksti ir baigiau. Klausyk, olimpinės. Atvirai, ta kova prieš korijėtį. Tave apgavo toj kovoj. Tu laimėjai tą kovą. Apgavo, bet žinok, man pavyzdžiui buvo taip pabydna, kaip pralašiu, ne, bet kai išlipau iš ringo ir visa publika taip ploja man, o ne jam, tai žinok, man buvo, kai gerai jam dušęs. Ne, tai suprantu, bet boksas turi problemų su teisėjimu. Tiek mėgėjiškas, tiek profesionalų boksas. Ne tik boksas. Bet boksas toks vienas tokių, sakyčiau, jeigu lygin, matai, labai daug kitų sporto šakų mes, aišku, neprilyginsim dabar, bet to tokie visiškai nu, nešvarūs ir kaip pro John Junior'as taip pat. Bros irgi prieš korijėtį kovojo, irgi iš jo medalį. Finalį iš jo medalį pavogė. Tysonas Fury'is prieš Wilderį pirmą kovą. Nu, tai padarė vieną knockdown'o Wilderis, bet iš esmės visą kovą, taigi dominavo Fury'is. Nu, bet tenais knockdown'as labai taškų iš karto, žinai. Nu, bet jis teoriškai pagal matematinę schemą negali visos kovos permušti. Nu, negali visos kovos, jo, jis gali tik tašką permušti. Taip, taip. Tai rašėt kažkokią pretenziją tą akimirką, nežinau, ne, ne, nieko? Ne, beviltiška, nebent pretenziją gali rašyti, jeigu yra knockdownai kokie netikslingi tenais, arba jau ten... Nu, visiškai jau ten dominavai. Ir ten bet tu dominavai visiškai. Dominavau, bet vis tiek jisai irgi smugiavo, jisai irgi pataikė. Negali sakyti, kad jisai vis laik žemiau jasmens. Jisai irgi pataikė ir tokiuose kovose labai mažai kas žiūri. Ten jau, nu jau, turi jungti. Pasvarstykim tą svajonių pasaulį. Teisėjai būna sąžiningi. Ne. Iš tiesų, man atrodo, bokso federacijoje tuo metu, plok, AIBA tuo metu, man atrodo, vadinosi bokso federacija. Dabar jau nebe AIBA, dabar jau kitaip. Dabar kažkaip kitaip. Dėl tų priežasčių jau nebe AIBA, dėl teisėjimo, žinau, jie ir persivadino. Jo, dabar dėl teisėjimo, bet turėtų vėl viskas statytis į savo vietas. Šiaip kas olimpinį ciklą keičias taisyklės. Mm. Tai turėtų gal biškai kažkas atstatyti. Kai tu boksavaisi olimpinėse,
taisyklės buvo kitokios, teisingai, dar buvo šalmai ir pirštinės buvo kitokios. Ne, pirštinės praktiškai tokio. O nėra, kad dabar, man kažkaip aiškino, kad dabar labiau pirštinės susigus, labiau kumštį gali sugniaušti dabartinėse pirštinėse, ar ne? Nežinau, žinau, kad tik tais nuo 69 kg yra 12 uncijų, iki 69 yra 60 uncijų. O seniau būdavo? Anksčiau visiems būdavo 10. Tu prieš korijėti, bet šalmų nėra. Kaip tu įsivaizduoji tą kovą? Oi, skaudžiai būtų geras. Grįžiausia būtum sugebėjęs nuo daugiau žalos padaryti. Nu, gal būčiau bent backdownu, būčiau tikrai sugebėjęs padaryti, nes šalmas daug saugo, daug, daug, jis ten gerų gavo žuvų. Ir tarkim, svajonių pasaulyje, tu laimi tą kovą, išeini į finalą su Lomačenko. Kaip tu įsivaizduotum tą kovą? Žinok, nežinau, net niekada net nebandžiau įsivaizduoti, nes, nu, tokia jau čia per didelė, žinai, fantazija. Nu, mano buvo svajonė tokia, bet, nu, nepavyko. Gaila, nepavyko. Bet stilistiškai būtų įdomi kova. Būtų tai įdomi, aš buvau tada tokioj formoj, aš buvau tokio nusitikimo, kad aš būčiau jam užkūręs, ten gerą kamytę būčiau. Jo, ir būtų įdomu, kadangi tu tuo metu labai greitai žaibiškai sugebėdavai sukarpyti atstumą į artimesnį, o jis tuo, aš skaičiu, bet sunku pasakyti, ar tuo metu ar profesionalose, bet jis turi, nes, kadangi jis turi tą ukrainietiškų šokių pagrindą, jeigu jį galima sakyti, jo koordinacija yra labai stipriai, jis labai stipriai jaučia atstumą. Nu, jo atstumo jautimas yra fantastiškas. Tavo atstumo sukarpimas yra buvo fantastiškas. Vat būtų įdomi kova. Jo, gerai buvo. Tai mano masažuotojas Aleksandras girdėjo, kaip Lomačenkos tėvas su jo kalbėjo po finalinės jų kovos. Sako, tau pasisekė, sako, kad nesu Petrausko finale, o ten, sako, būtumėt kova rimta turėjo. Ūgis jūsų panašus, teisingai? Nedaug didesnis. Nedaug didesnis. Jai, jai. Nebūtų tokio didelio skirtumo kaip su koriečiu. Ne, jisai ten tikrai nedaug didesnis, bet jisai daug greitesnis. Daug. Negu korijėtis? Ir labai, sakau, pasiūrėti, check hookai su išėjimu. Tai pasiviskas ir judėjimas, ir pasitraukimas, ir matymas, ir tas kontratakavimas, pasiviskas yra taip ištobulinta, kad jisai viską mato tą, ką daro. Nužengiam šiek tiek nuo bokso. Ar teko išbandyti kitas sporto šakas? Šiaip niekada neteko. Treniruoti tiesiog vienoj kokioje. Ne, man šiaip niekada nebuvo taip. Aš, nu, ką šį futbolą, aš ten viską palei taisyklės moku žaist. Bet va dabar, kai baigiau savo kaip boksininko karjerą, turiu auklėtinį, kuris ir kiek bokse dalyvauja, yra mama, tai mes ir kojam pasispardom, ir pasimtiniaujam, pasivartom. Tai, nu, sunkiau iš tikrųjų. Koks jausmas kojam pasispardyti? Man ten įdomi, koja atmuša, pavaikšti sunkiai. Pavaikšti sunkiai, taip. Jo, bet, nu, man patinka, aš pats iš kojas visai, nu, iš dubens galiu neblogą sudot, bet tik tais, kad pakelt kojas negalėčiau, į kelieną kokį galiu pataikyti. Nu, supratau, o iš tiesų, aš įsivaizduoju tave, karjeros pike, su mama 4 uncijų pirštinėm. Wow, tai prasme, tai būtų, koks tas smūgis būtų, ble, man nenorėčiau jo priimti. Bet šiaip, smūgio esmė nėra jėgoj. Smūgio esmė yra greitėje. Bet tu turėjai abudu dalykus. Turėjau. Turėjai abudu dalykus. Ir dar turėjau, visai neblogai. Tai tesk apie greitį. Apie greitį. Tai vat, pati esmė yra, kuo greičiau suduot smūgį. Jeigu akis nepamato to smūgio, tas smūgis ateina galingai. Jeigu akis spėja sureaguoti tą smūgį, vis tiek smegenis spėja kažkiek įsitemti ir jį priimti kažkiek. Bet jeigu nematei, tai ir tu jo nematei. Pats niekada nesvajojai, nežinau, kada nors išsibandyti MMA, tarkim, tam pačiam. Nebuvo noro, ar kickboxe. Aš norėčiau gal ir daug kur pabandyti, bet aš negaliu. Aš gaunu valstybinę rentą už savo sportinius pasiekimus. Taip. Aš nebegaliu dalyvauti jokiuose varžybose, nei mėgėjų, nei dar kažkokiuose, nei šaškių. Evaldai, klausyk, atvirai, ar tai nėra kvaila, kad yra tokie griežti apribojimai šitoje vietoje? Nu, matai, tai nėra maži pinigai. Jeigu kiekvienas sportininkas iškovojas iš karto prašo, tą plus dar gauna iš valstybės stipendijas, tai, nu, gal nuostolis didesnis pasidarys. Nežinau, ar aš vėlgi su... Vat... Bet kitam, pavyzdžiui, vat, boks aš išėjau, bet kitoj sporto šokoj, bent galėčiau pasibandyti, vat, tas... Vat... Vėlgi, aš jo, galėtų būti. Netgi apie tą patį boksą. Aš žinau, kad aš
su senais vilniečiais boksininkais kiek diskutuodavau, pas juos antiek buvo praplautos smegenys, kas liečia olimpinės yra didžiausias žmogaus tikslas, profesionalų boksas, ta prasme, profesionalų boksas buvo nupišytas į tokį blogį, kad tai yra blogiausia pasaulio vieta. Aš visus savo auklinius tenksis į profus kelti. Ir Evaldai, būkim atviri ir teisingi. Aš labai vertinu tavo pasiekimą olimpinėse, bet mano nuomonė, tai yra antras didžiausias garsinimas Lietuvos vardo iš bokso pusės, iš bokso sporto šakos. Kavaliausko kova New York'e Madison Square Garden'e permušė viską. Nu, viską. Pripažįsti tai. Taip. Kodėl neduot geriausiam mėgėjam tos pačios rentos, kad jie galėtų ruoštis ir galėtų pasiruošti tam profesionalų varžybom ir garsinti Lietuvos vardą tokiu mastu, kokiu tai darė Kavaliauskas. Nes, ta prasme, tai buvo didžiausias įvykis Lietuvos bokso istorijoje, šiuolaikinėje bokso istorijoje. Jo. Tai yra apskritai, aš tai nežinau nei vieno vat, lietuvio boksininko, profo, kuris kovoja dėl čempiono pasaulio diržo. Nei vieno nežinau. Šiaip Vėgis mano buvo jaunystės mūza, jisai mano buvo geriausias kovotojas. Jis vyresnis šiek tiek už tave. Ja, jisai yra už mano brolį metais vyresnis, jeigu neklystu, jis yra 88 ar 87, kažkas tokio amžiaus. Nu, bijau pameluoti, kad paskui Vėgis pamatys, jis nusikupra. Tai jisai, aš kaip mačiau, jis boksavo su geriausiais boksininkais, stipriausiais, skaičiausiais. Ir jisai ten boksavos aukštų lygių, tai man buvo vau, matyti, kai jisai treniruojas, ir jisai šiaip treniruojas kaip, nu, antžmogis. Nu, jis varo. Aš biškai ten mėgdavau prikasilinti, nu, jisai tai jau darboholikas buvo. Tai va, man tiesiog kvaila ir, nu, graudu, kad neleido tau boksuotis toliau profesionaluose. Tai yra antiek, mano nuomonė, kvailas sprendimas, kad aš neįsivaizduoju. Aš jau po to ir pats nelabai norėjau. Aš suprantu, kad tu nenorėjai, bet aš grinai iš įstatymų tų na, pusės. Na jo, galėtų padėti, žinai, daryti kaip tik, kad sportininkai garsintų, keltų tavo, žinai, šalį. Nes kas, galų galia, kas blogo atsitiktų, jeigu tu toliau dalyvautum profesionaluose? Tu tiesiog rinktum kovas, rinktum pergalės, galbūt kokį titulą iškovotum, motivuotum kitą jaunimą toliau dalyvauti varžybose. O kas iš to, kad tu nutraukiai savo sportinę karjerą? Taip? Tu gali dirbti treneriu? Jo, viskas tvarkoj, kad tu gali... Ir užauginti jaunus pasanus. Viskas tvarkoj. Sutinku. Bet tu daugiau išgarsintum, jeigu tu kovotum varžybose. Taip. Be jokios abejonės. Bet tu gali neprašyti savo rentos, o eiti gauti stipendijas, bandyti, remėjus iškoti ir kovoti dėl pinigų. Bet tu laimėjai tą trečią vietą. Tau priklauso ta renta. Tu atidirbai visą gyvenimą tam mėgėjų bokso sportui. Tai jinai ir taip nustatyta yra, kai tu jau baigi sportuoti. Tai jeigu tu nebaigi sportuoti, tu sportuojas, tai tu... Bet tu baigi mėgėjiškai sportuoti. Kodėl nėra va tas atskirta? Nu, sakau, mano nuomonė... Šiaip aš ir galvojau, kad... Mano nuomonė tai yra kvaila. Šiaip aš ir galvojau, pačioj pradžiai man ir treneris buvo sakęs, kad tu gausi rentą ir boksuodamas profuose. Bet kaip atsiboksavau profuose, pirmo kova King of Kings man pasakė, kad stop, jeigu dar boksuosis, tau nuimtas. Supratau, sakau. Na, nežinau, olimpinis komitetas skiria tas rentas, taip, man atrodo, jeigu neklystu. Valstybės sodra. Nu, jo. Bet per olimpinį komitetą. Tai jie turėtų protingiau šitą dalyką žiūrėti. Sakau, tavo atvejs jau greičiausia, kaip besakytume, šaukštai po pietų į profesionalus jau greičiausia vėlokai dabar vėlokai startuoti. Į mėgėjus grįžti jau per vėlų. Bet jie turėtų protingiau šitą dalyką daryti ateičiai. Bent jau kas liečia dvikovinės sporto šakas, kuriuose iš tiesų žmonės gali ir karjeras turėti, ir išgarsinti daugiau savo vardų, tiek Lietuvos vardą, tiek suteikti motivacijos iškiam jaunimui. Ar bus blogai, kad jo koks imtynininkas, olimpietis, kad nors pateks į UFC ir kovos, ar bus blogai, kad mėgėjas baigs karjerą ir profesionaluose, kokį titulą iškovos? Ne, tai tik tais geriau. Tik tais geriau, bet ne mums, žinai. Mums nereikia, kad būtų geriau kitiems gerai. Nežinau, kokia situacija kitose valstybėse iš tiesų šiuo klausimu. Tas pats irgi. Visur.
Tas pats ir Rusijai, aš turiu draugų, žinai, bendrauju irgi, jie 16 metais vat, bronzą iškovoja, tai jisai pasiėmė irgi sportinį korentą. Šiek tiek atsukusiu tave mikrofoną. Sportinį korentą pasiėmė, žinai, savo dirba trenerių, atidarinėjo klubus, miesto gubernatorius dabar ir savo bim-bam-bam. O mėgėjiškais profesionalus negalėjo? Ne. O tu dėjai mano. Na jo, aš manau, tai sisteminė spraga. Ką manai šiaip apie leidimą profesionalam dalyvauti mėgėjose? Šiaip geras dalykas, bet mažai profai nori grįžti tas mėgėjus. Nu, neapsimoka. Koks tikslas, jeigu tu esi labai rimtas profesionalas grįžti? Jo, tenais plus pinigai, čia nežinai su ko kovosi, nežinai kaip ruoštis, dar nuo kokio mulkio netyčia kažkaip ir gausi. Ir tikimybė tam tikrai yra. Nu jo, jo, nes nu, vis tiek, pavyzdžiui, nuvažiavus į pasaulio čempionatą, tenais yra, tarkim, tokios šalis kaip Kuba, Kazakstanas, Uzbekistanas, vat, Amerika, Rusija, Ukraina, kur nerealiai stiprus kovotojai. Ir jie siekia iškovoti aukso medalį. Tai tas profas atėjęs, tos tris raundus, jeigu jis praloš, kitokios. Jo, jeigu praloš, tai jam autas, sakys, ten gavai malkų, kokie dar ten profai. Tai nemanau, kad kažkas ten labai ir nori verištis. Na taip, aš manau, boksas tikėjosi, kad jie, turbūt pasaulio bokso federacija tikėjo, nežinau, kaip nebuvo vadina šiais laikais, tikėjosi turbūt, kad atsiras kažkokie dream teamai, kaip NBA vienu metu paėmė ir dream teamą susirinko amerikiečių tai ir nuvažiavo. Padarė AIBA, padarė dvi pusiau profesionalų lygas. Buvo padarę VSB lygą, kur aš boksausiu už Ukrainą, ir buvo padarę APB lygą, mes ten su Stanioniu dviese boksavomus. Tai vat artino mėgėjus prie profų, bet matyt nepaėjo planas ir nutraukėjas. Pusiau profesionalų, tai buvo finansiniai prizai kažkokie už kovos? Jo, buvo ir finansiniai prizai, ir taisyklės kitokios, ir raundai kitokie, ir ilgesni raundai buvo, jau finalas 10, atrodo, raundų, ar netgi 12. Tenais buvo surinkti 10 kovotojų, iš tų 10 kovotojų čempionas keliauja į olimpiadą. Tai ten buvo taip ir pinigais paremti ir artinti prie profų, tai kas pradžiai atrodo pasiteisina, bet ten dabar nebėra tų lygų. Na, greičiausiai tai finansiškai sunku tiesiog išlaikyti šitą reikalą. Jo, reikia mokėti vis tiek, kad rinki geriausius kovotojus, jau jiems reikia ir mokėti pinigus. Kažkokia schema kaip Bundesliga Vokietijoje yra teisingai, kažką panašiai, panašaus. Vat, kažkas buvo. Paminėjai Stanionį. Dvi kovos su juo buvo, visiems buvo šokas, kad pirmoji kova, atsimenu, jis nugalėjo tave teisingai. Teisingai. Ir tai, sorry, kad aš kažką ne, tai gerai. Bet jisai buvo šokas tame, kadangi tu jau tuo metu buvai po olimpiniu. Tu jau olimpinis prizininkas. Ir ateina kažkoks jaunas vaikas iš Kauno ir laimi prieš tave taškais. Ne, jis tuo metu jau neblogai buvo, atrodė. Bet jam tuo metu, jis jaunas tuo metu buvo. Taip, jam tuo metu buvo 18 metų. Tai čia jo pakilimas, galima sakyti, ir buvo. Jisai po to ir pradėjo vis aukščiau ir aukščiau. Antrą kovą laimėjai prieš jį. Taip, ar dar su knockdownu. Su knockdownu netgi. Pralaimėjai kovą. Greičiausia buvo kažkas piktos emocijos ant savęs. Nu, dažniausiai būna taip. A ne, žinok, aš labai gerai žinojau padėti savo. Aš tuo metu iš vis praktiškai nesitreniravau, svorio priaugas buvo aš olimpiadai, taigi 60 boksaus. O su juo 60? O 9. O, 9 kilogramai. Jo, ir dar teko man mesti porą kilogramų, kad aš būčiau kategoriją. Nu, tai aš neformui ten buvau. Jis tuo metu daug maštą nuo manęs prisilaikė distanciją, vis iš toliau stengiasi, nu, ir ten keliais taškais laimėjo. Nu, antrą kovą jau aš jau buvau geresniai formai. Susiemėjai pato pralaimėjimo šiek tiek? Nu, žinoma, reikėjo, vis tiek mums laukia, man ne tai, kad dėl Stanionio aš susiemėjau, man laukia varžybos, mano laukia startai Europos čempionatai, pasaulio čempionatai. Lietuvos čempionatas, nu, jis yra Lietuvos čempionatas, galima sakyti, kaimo lygio susirinko visi pasidaužyti, išsiaiškinti, kas kaime čia kečiausia. Čia, nu, jos tokios varžybos, aišku, visi sako, čia, nu, wow, bet man tuo metu buvo jos eilinės varžybos. Nuvertinai šiek tiek. Jo, ir po to vėl pradėjom ruoštis normaliai, tai pasiruošėm Europoje, vat, tapau tada trečias, ne, penktas tapau pasaulį, vėl kitais metais tapau penktas, paskui Europoje trečias ir po to vėl trečias. Stanionis šiuo metu yra visiškam pakilime ir berosis gavo kovo dėl diržo, teisingai ar ne? Ne, dar negavo, dar ne, dar trūksta vieno žingsnio.
Aha, nes aš galvoju, kad jau patvirtino jam tą kovą dėl diržo, nes ten kažkaip... Ne, ten labai, nes Ugas tas... Atsisakinėjo. Kovietis labai atsisakinėjo, norėjo vienyti diržus, jiems pavyko su Erlu Spinsu, atrodo, ar su ko ten sviedinį diržus ir jau ten, vat, žiūrės, Stanionis su Butaivu kovos, o tie tarpusavė. Matai, kaip dabar Stanionis kyla profesionaluose, matai jį laiminti pasaulio čempiono diržą? Po kol kas dar nelabai. Dar ne. Dar ne. Nu, aš manau, kad Kavaliauskas buvo tikrai daug arčiau. Kavaliauskas arčiau buvo. Jo. Nu, dar aš nemačiau Eimanto nei vieno tokio rimtesnio kovotojo. Dar visi tokie kovotojai, kurie dar, nu, jie nėra rimti. Nu, tiek boksai, tiek įmėjai žmonės nesuprantam. Paprastas fanas nesupranta. Kodėl šitas kovotojas kovoja ten savo ten kovas? Na. Tiek boksai, tiek įmėjai yra rezultato užauginimui, to ir rekordas, kad būtų jis 12-0, kad jis būtų 16-0. Tu negali ateiti vat, 1-0 ir kovoti su 30-0. Nu, tu niekaip nekovosi. Nu, turi, čia vat, buvo vienintelis atvejis Lamačenko. Taip. Jo, nu, čia daugiau niekas taip ir nekovoja. Ir tai, aš sakyčiau, kad per anksti turbūt, nu, šiek tiek per anksti jis buvo išleistas, nes tu buvo ten pralaimėjimas antrojo, trečiojo kovoje, teisingai pasi... Pirmą kovą netgi. Prieš solidą, bet ten esi nuskandino, skaudžiai nuskandino, bet, nu... Vagystė buvo? Ja, buvo vagystė, grina vagystė, ir nepavyko istorijos perrašyti. Mm. Tai, buvo toks atvejis pas jį. Tai Stanioniui dar trūksta rimtesnių varžovų, grubiai, taip? Jo, nu, vat, bus dabar vat, tas Butaivas, jau bus toks jau, aš manau, neblogas iššūkis. Jisai toks jau karštas, kur reikės jau padirbėti. Koks rezultatas Butaivo? Žinai, aš tai neatsimenu, bet irgi atrodo, ar ne be pralošimo, ar tik vieną pralošimą. Ir mėgėjas turi... buvęs. Aha, ir mėgėjas buvęs, ir gerai varo. Ką jis mėgėjose pasiekęs, nežinai, mažai domiuosi, aš ten dabar turiu labai daug savo laiko, kur aš turiu savo žiūrėti, kaip ką darytis, savo bokso salę atsidarinėjau, tai... Kalbant apie tai, papasakok, kaip sekasi atidarinėti? Nu, kaip sekasi, dabar dar sekasi remonto darbai, jie jau pradėjo eiti, sienos jau visas nusidažė, dušai konstruojami, kurisi, tai jau jau inventorių pradėsim dėti. Manau, jau vasario vidury pradžioje jau atsidarėsi, turėsi savo vietą. Kur? Daugeliškių 32A. Čia gaunasi prie netoli Europos prekybos centro, Šnipiškėse, tai... Jau bus ledas. Remontai dar, ne, dažniausiai aš kiek su vat, kompanijom visom pasižiniu, kas klubus atsirinėjo, visi užsivedė, ir tada, kai remontų viduriukas, jau visi, nu greičiau pasibaigtų, taip ir su... Ai, ne, pas mane labai greitai varo, aš net norėjau, kad jie man biškį lėčiau dirbtų, nes nespėjau pinigų rinkti. Nu, daug viskas kainuoja, brangu, ypač dabar, kai tos kainos visur užkilusios, tai šiaip už galvos susijėmės. Nu, bet darbas vyksta, juda krūta, tai jau greit turėsiu. Ir kokias amžiaus grupės treniruosi? Tai aš esu pasakęs, kad pas mane amžiaus tai tik skaičiai, nesvarbu, jeigu, pavyzdžiui, vaikui, kad ir 3 metai, vaikas eina ir jam patinka, ir jisai daro ten kažką, ką ir visi daro, tik eina, tik dirba, tik mokinasi. Klausyk, beje, kur dingęs tavo buvęs treneris Baivas? Jis dar treniruoja, ar jis jau baigė trenerio karjerą? Jisai baigė, atrodo, nu, jisai dabar dirba mokykloje kūno kultūros mokytojų, nu, bokso trenerių. Ten jam yra padaryta valanda specialiai, vat, bokso užsiimamas, bokso būrelis, jis ten dirba, turi kai kuris ten vaikus, bet jau į bokso federaciją nebelenda. Kažkas visose tuose, ne visose, bet dvi olimpinės sporto šakos, kuriuose yra bet boksas ir dziudo Lietuvoje kažkaip pastojama, tai mirga marga kažkas ten. Ir krepšinis, pažiūrėk, visur ir... Kalbant apie kovinės sporto šakas. Na, bet šiaip aplamai visos federacijos, jos visos kovoja su visais treneriais, su sportininkais. Kame konfliktas bokse būtent, nes aš nelabai suvokiu. Ai, aš dėl trenerio konfliktų ten nenoriu, ten, žinai, kalbėtis. Nebūtent dėl savo trenerio konflikto, visumoj. Nu, pirmas dalykas, reikia mylėti tos sportininkus, tas trenerius, kurie neša rezultatą. Kurie neša rezultatą, tai vadinasi, jie atneša mums ir biudžetą mūsų federacijai. Iš jų mes galim gyventi, galim ir jaunus traukti viską. Čia buvo toks supratimas, kad mažai sportininkų žiūri, kad ir dabar mažokai. Aš manau, turėtų biškį daugiau tos sportininkus paremti finansiškai. Trūksta finansų, taip. Jo, žiauriai trūksta, nors yra dideli pinigai, bet jų vis tiek visada trūksta. Tai gavosi, kad mano treneriai pašalino tiesiog. Ir mačiau, kad kauniečiai bokso treneriai konfliktuoja su federacija pasiniu metu, teisingai, ir
Tai visi, nu, rezultatų nebėra. 2016 metais jau pradėjo mano treneri mesti iš posto. 2000... O dėl ko? Kaip sakoma, vis dar rodė rezultatą. Geriausias va, toks posakis, paieškok darbę teisybės ir neturėsi darbo. Nu, vat, paieškojo teisybės, nebeliko vat, vietos jam dirbti. Tai vat, išmėtė geriausią Lietuvos vat, trenerį ir to pačiu sportininkas išėjo kartu. Tai iš esmės, kur šiuo metu Vilniuje nėra to olimpinio sporto centro bokso, nebėra? Teisingai, ar jis yra? Ne, jis atrodo, yra. Šiaip iš viso nebėra tokio dalyko, kaip Lietuvos olimpinis sporto centras. Teisingai. Jos visus naikino sugriovę, dabar gaunasi Lietuvos sporto centras. Ten jis dabar kažkaip gimnazijom priklauso tie vaikai. Aš net dabar net nežinau, kaip jie tenais, kam, kur. Yra ten lygtais keli boksininkai, bet jų nedaug. Gerai, kur treniruojasi geriausi Lietuvos boksininkai šiuo metu? Ne Vilniuje, suaugusio amžiaus. Tai kad nėra tų geriausių. Nėra bazės tos. O dabar Skrudelis dar vienas laikosi ant tos bangos, kur mes buvom užaugais. Taip, jisai treniravosi Vilniuje, kuris jo, yra šiuo metu. Jisai dabar Kaune yra pas Eimanto Stanionio trenerį. Bando ten atrasti kelią savo. Pas mus, matai, nerado, bando ten atrasti. Bet ten kaip ir centras, tas, kuris buvo tas olimpinis, nepersikėlė. Tiesiog Skrudelis persikėlė treniruotis ten. Tenais yra va, treneris Vidas Bružas, kuris tenais universiteto dėstytas yra, turi savo sporto salę, tenais jos mokina, testuoja nu, ir treniruoja to pačiu. Jisai dabar yra vyrinktinės treneris, ten turi šaiką subūręs, nu ir juda krūtas savo šaikai. Bet tokios rinktinės, tokio visko, kas buvo tada, kai tu dalyvavai, nebėra. Jau nebėra, tiesiog nėra to. Net tai anksčiau rinkti nebuvo, kur nuvažiuodom, tai mes tenais, kur be važiuodom, visiems strelių duodom. Nu, dabar jau nematau šis, kur važiuoja rinktinė. Na jo, nu, tikėkime, kad tai yra kartu kaita ir tikėkime, pasikeis ir bus gerą pusę. Vat, man tik tais, vat, abidna, dabar, vat, buvo pirmosios olimpiada, vat, po nepriklausomybės, jau net neatsimu, nuo kurių laikų, kur Lietuva neturėjo boksininkų. Nu, nėra boksininkų. So. Buvo kas nors netoli iki kelialapio, ar visi buvo toli iki kelialapio? Toli buvo. Visi buvo toli iki kelialapio. Vat mergaitė viena, aš manau, galėjo jinai prašauti Gabrielę Stankutę, jinai tapo Europos čempionę jaunimo, jinai galėjo šauti, vai, tas pikas, vat, taus turi būti. Kas be jos gali teoriškai įsekiančias olimpinės pretenduotų? Aš žinok, dabar net nežinau, kaip pažiūrėjau Lietuvos čempionatą, tai nelabai matau, kas ten gali ir važiuoti. Ten muša, ten skaudžia muša, ten, pavyzdžiui, tokiose šalyse, Ukraina, Rusija, ten ne taip, kad jie ateina boksuotis, jie ateina tave nugalėti. Jie nesiboksuoja, jie tave gaus progą, jie tave iškart nukirs, iškart suvarys. Ten jau žudo. Ir kažko panašaus Lietuvoje tu tiesiog nematai. Nėra. Nu, vat, Jukulys neblogai, vat, juda, bet sunkia svoris, jam reikia daugiau įdėsių, reikia daugiau tos praktikos. Mes čia neturim su kuo per daugiausiai praktikuotis. Reikia daug išvažiuoti tenais, kur stipriausių kovotojai. Ne tenais, kur mes anksčiau laikydavom dovanom, tenais, kur mes važiuodavom kupuotis. Na, jis šiuo metu Latvijoje, sakai, sportuoja, tai jo, aš mačiau, su Mariu gal kartu boksuojasi? Tai žinok, net neįsivaizduoju, mes kaip ir niekada nebuvom draugai, mes pažįstami, žinai, pasistingam, pasveikinam. Aš buvau Latvijos paringavausi, ten mane buvo įsikvietę, tai jisai irgi ten buvo, taip pat pasveikinam, susitikom, labas, kaip tu. Ir... Kaip Latvijos tiek. Bokso mokykla? Jie dabar prof lygą gerą turi. Jie turi LNK Pro Boxing lygą, kur kelia savo sportininkus, daro, nori padaryti čempionais, tai jie tenais gerai sukasi, gerai. Ir Mairis Briedis berods netgi ne boksininkas bazinis, jeigu neklystu. Yeah, boksininkas bazinis, bet turbūt vienas labiausiai kovo. Vienas sunkiausiai tokia kovo, jo. Jie ten gerai boksavas. Geras tas Briedis, geras. Kalbant apie Usiką. Nugalėjai Joshua, daugam tai buvo šokas. Man tai nebuvo. Tau nebuvo šokas? Ne, tai mes iš karto sporinam su savo šaika, su treniruotėjai sakau, Usikas visi Joshua išimto atsispaudimo. Usikas Joshua. Tai aš jeigu būčiau pralošęs, būčiau gavęs daryti 600 atsispaudimo vienas įką. Bet aš žinau, kad aš nepralošiu, tai šešiesią darė po 100. Kodėl tai manei? Aš žinojau. Nu, tiesiog...
Ustikas yra fenomenas. Mano akimis, jį labai sunkia svoris, sunku pataikyti. Jisai gerai juda, jisai pats skaudžiai smūgiuoja, jis daro geras atakas, neleidžia savęs mušti. Tai tikrai yra didelis jo privalumas. Jisai kaip ankojo vien juda, tas pats kaip ir Tyson Fury. Vat šitoj jų kovoj, aš net nežinau, ką reikėtų įsirinkti favoritą. Man, žinai, kas nustebino iš tiesų, kad Ustikas pakilė svorio kategoriją, nebuvo daug lengvesnis už Joshua, teisingai ten tai iki 5 kilogramų. Jisai neturėjo būti daug lengvesnis, jisai, kai boksuodavo Skruš ir Veitį, jisai visą laiką mesdavo svorį. Visi geri kovotai, kurie kovoja aukštam lygiai. Kiek pas jūs Cruiserweight'as svoris? Yra 90 ar 95? Žinok, aš jeigu neklystu, 92 tenais gaunas, ar 91, ar 89, ten pas jūs skirtingai svoris ten tais... tais anais. Svarais. Ja. Tai nedaug lengvesnis. Aš tai galvojau, kad bus daug lengvesnis ir galvojau, kad... Bet tas pats Joshua numetė svorio šiek tiek. Bet jisai, matai, raumenų labai dar, jisai per lėtas bet yra. Dėl to jis manai metė svorio? Tai aišku, kad pagreitėtų biškutį, jam reikėjo prieš Ustiką greitesniam būti, tai jis privalėjo kūdintis, bet jis per lėtas. Jis tiesiog turi per daug raumenų. Taigi, tokios kovos iš tiesų, bet dabar revanšas laukia teisingai su Joshua. Kaip manai, nieko nepasikeis? Ne. Niekada nepasikeis, nieko nepadarys. Jam bus vatūsiu, kai bus sunkiausia kovoti prieš Fury, nes jisai irgi juda ant kojų ir gali 12 raundų išjudėti. Tai va čia bus sunku. Ir didesnis, čia tikrai didesnis žmogus. Taip, ir labai gerai judantis ant kojų. Bet čia yra fenomenas, kad 2 metrų 120 kilogramų žmogus taip judėtų. Čia jau fenomenas ir dar 12 raundų, ne šiaip 3 kokius, o jisai 12 raundų taip ir išjuda, tai čia vau. Ir istorija iš tiesų Tyson Fury įdomu, jis depresija labai gilė sirgo. Ir jis tą patį įvykį pasakojo pats, kad laimėjosi kovą prieš Klyčko. Ir jis visą gyvenimą sirgo kažkokios formos depresijos. Sako, o, galvojau, laimėsiu čempiono diržą, aš jausiu, kaip ant sparnų, laimėjau čempiono diržą, galvojau, nu ką. Nesitikėjau, kad bus taip lievai. Galvojau, kad bus geresnis šiek tiek jausmas. Ir jisai tiesiog kryto alkoholio liūną. Tai diskvalifikavę tada buvo dėl kokaino vartojimo? Dėl visko, ten greičiausia tą akimirką viską rastų. Dėl visko, 2 metam. Ir jisai 2 metus visiškai svorio buvo priaugęs, berods vos ne 40 kg dar kažką, ir sako, vieną akimirką Helovino vakarėlį aš geriu kokteilį, aš atsigeriu kokteilį ir galvoju, ką aš čia darau? Sako, paimus surinku žmonai numerį, paskambinu žmonai, sakau, nuo rytojaus aš keičiu savo gyvenimą. Nu ir ką, aš sako, visą gyvenimą buvau geras bėgikas, galvoju, nu išbėgsiu bent 5 mylias, grubiai 7 kilometrai, kokie 8 prasibėgsiu, pažiūrėsiu, kaip aš išbėgau kokius 400 metrų, viskas, aš negaliu bėgti. Ir sako, kiekvieną dieną nuo 400-600 metrų, ten 800 kilometrų, daugėja. Ir ką, žmogus iš tokios dabės pakilo ir tiesiog sunaikino Wilderį. Tai visus, kas to jam šalikėjo visus. Bet kas liečia, Wilderį labiausiai spūdingiausias momentas. Ja. Wilderis iš tiesų matėsi, kad Fury's turi pranašumą pirmojo kovoje, kas liečia techniką, bet man turbūt stipriausias pakeitimas įvyko antroj kovoje. Ir kaip jis pasakojo pats, aš sako, prasileidžiu tą nokdauną, tą žymą nokdauną, kur atrodė, kad jau viskas jis atsistoja, sako, ir aš tą akimirką mano galvoju, kažkas susiburto, ir aš galvoju, kodėl niekas Wilderio nespaudžia? Kodėl visi duoda jam atstumą dirbti. Pabandysiu jį paspausti raundą. Žiūriu, kad tą raundą sekantį po to nokdauno laimėjo Fury's. Ir jis tada sekančią kovą persirašė į Kronką. Sportuot Kronkas, toks žymus, agresyvaus bokso sporto klubas, toks fenomenalus. Ir ką, jis tiesiog sekančią kovą spaudė, nudusino. Tai jausiai ten pradūrė. Ta prasme, tiesiog, vien pusiško kova buvo. Tai trečiai iš viso jis ten gerai svarė. Trečioji tik tais girdėjau iš jo tėvo žinutę tokią, kad kažkaip ne iki galo gerai pasiruošimas. Kažkurioje vietoje buvo traumuotas ir grubiai 3 savaitės nesitrindravo iki kovos Fury's. Žinok, negirdėjau šito, ne. Bet tai sužinojus, ta prasme, ką, tu 3 savaitės nesportavai ir tu taip nugalėjai vieną geriausių pasaulio boksininkų. Nu, Fury's fenomenas. Tai iš esmės,
Kaip tu įsivaizduotum tą kovą, kaip, jeigu tu būtum Usykas, kaip tau reikėtų vesti kovą prieš Fury? Žinok, net neįsivaizduočiau, kaip reikia. Ten profi yra visai kas kita, ten labai daug yra, ką daro vienas smūgis. Ten jie gaudo, medžioja, žaidžia, ten gali vienas smūgis lemti viską. Uh-huh. Tai ten ir įsivaizduoti nereikia, ten tiesiog nelaužai. Na, abudu nėra, nu, dar Usykas irgi nėra žinomas savo ypatinga nokauto jėga, sunkiame svorėje. Mm-hmm. Fury yra nokautavęs tų žmonių, bet jis labiau juos apžaidinė, labiau juos iš kampų. Bet profuose vis tiek vienas smūgis gali labai daug remti, ypač sunkia svorėse. Ne, tai... bet jie, pripažinkim, nėra nei vienas, nei kitas kaip Wilderis, kurio bet turi jie, tą trintuką, kuris šoks. Wilderis tik tais vienas smūgį tą tiesų ir turi, jeigu pataikė, jisai pataikė. Bet, nu, jie visi kovoja su gerais kovotais, jie nekovoja ten su eiliniais. O kai tu kovoji su geru kovotoju, jį taip pataikyti ir nakautuoti yra žiauriai sunku. Nu, žiauriai sunku. Čia taip atrodo, kad čia va, pataikysiu, bet čia yra belia kaip sunku. Ne, tai kas be ko, kas be ko. Ir turbūt žmonės, kurie nėra lipę į bet kokią, turbūt, dvikovinio sporto šaką, jie nesupranta, ką reiškia laimėti kovą prieš stiprų varžovą. Tikrai nesupranta, tikrai. Taip prasme, tai ir plaučiai lenda pro burną ir taip, mintis maišosi. Taip pas dabar auklėtiniai du buvo atviro ringo varžybos ir jie pirmos kovas jiems abiems po 16, atrodo, metų. Mm. Jie niekada nei vaikysi, nei mušėsi, nėra nieko, nu, pavyzdingi vaikai. Ir jie pas mane treniruoja, sakau, davai varžybą, šiam pačią galą sužinojam, varam pabandyt, varam. Tai pirmą raundą atsiboksavo, jie taip numirė, kad, nu, jie suprato, ką reikia daryti ringe. Mm-hmm. Nes buvo šokas, iškart išėjo, bam, bam, gavo rankos tik čia, ta, tai... Energijos švaistimo pilna. Jo, kaip... bet po pirmo raundo jau numirė viskas, aš jau rankšlostukas, sakau, užteks kankintis. Aha. Dabar varo treniruotėse visai kitaip jau. Protos atsiranda? Jo, jau suprato, darbą. Kaip reikia daryti. Mm. Na ir taip, turbūt, kol tu nesi išbuvęs, kad tu esi 16-metis, ar ten 14-metis, kol tu nesi išbuvęs, nepaturėjo to laiko ringe, tų valandų nesusirinkai, daryk tu salėje, ką nori. Sparinguokis netgi, su kuo tu nori. Nepadės. Tai jo, varžybas yra varžybas, tenais vien psichologija tau atima pusę sveikatos, jeigu ne daugiau. Mm. Nes jeigu tu savo psichologiją nesutvarkiai, tai jau iškartautas. Mm. Koks tave būsi stiprus, tu nais iš karto gausi malgų. Su nervais nesutvarkai irgi iš karto viso, viskas. Taukštum į pavėsi. Mm. Tai ten reikia būti gerai susikoncentravus. Mhm. Taip, sunkiausias pasiruošimas tavo karjeroje. Kokiam varžymu? Kuris ne tik sunkiausias fiziškai, bet sunkiausias, viskas ėjo prieš tavo akis. Ar buvo toksai? Pats sunkiausias, tai čia buvo prieš olimpiadą Londoną, mano su Kavaliausku stovykla. Mes dviese buvom kalnuose. Kur? Tai Čekijoje, atrodo. Mhm. Tai tenais buvo tikrai žiauri sunku, tenais ir bėgom į kalnus, ir mušėm į kalną kamulį, ir nešėm, ir bėgom, ir tempėm, ir bėgom, ir ten buvo sunku. Mhm. Suprantu, tai buvo sunku fiziškai, psichologiškai. Ja. Psichologiškai gal labiausiai buvo sunku Ukrainai. Aš tenais pas juos gyvenau beveik pusę metų, mhm. Aš už jų klubą boksavausi, tai tenais ten draugų nėra, tenais nėra nieko, jie visi draugai. Tu esi kaip ir kažkas naujas atsiradęs, jie visi nori parodyti, kad tu esi niekas. Kad taip, vat, ne. Tai visur taip yra, jeigu tu atvažiuoji, tu turi rodyti, kad tu esi kažkas, kad tu galėtum tam sais lygių būti. Bet tas įrodymas, kuris vyksta, salėje, ringe. Turi užsitarnaut pagarbą turi. Taip, jie net su tavim gali net nesisveikinti, tu tiesiog, kad jie, labas, viskas. Bet tai turbūt po sovietinėse šalyse, turbūt... Visur, Jungtiniai karalystė arba JAV turbūt taip nėra. Nu, kad ir buvau Anglijoje, ne, kol
nesiboksavo su manim, va ten jis neblogas toks pasanas, jis kad nesiskaitė su manim. Netgi žinodamas, kad tu buvai bronzininkas. Koks skirtumas, kaip ir pacanas, man atrodo, jam šukmės vasėjom, bet jau kai pradėjom boksuotis, po kovos jau jisai ir nusifotkinti ir viską yra tas, žiūrint, kaip tu sugevoji, kaip ego, tu save stovi. Kas manai, tai egoizmas? Jo, nu čia, kas tu esi, kaip jeigu tu parodai, kad tu esi tu, nu, tai ir nori kažkas bendrausti, tai jeigu parodo, kad tave jie gali valgyti, nu, tai ir valga tave. Kaip ir gyvenime, jeigu parodai, kad tu gali eiti gyvenimo keliu, tu eini, neparodai ir eini žemyn. Kaip visumoji, žinau, kad daug sportininkų susiduria su problema, nu, kiek man teko olimpiečių sutikt, ypatingai ilgą laiką pasportavusiu vieną sporto šaką, gyvenusiu olimpiniuose sporto centruose, ne tik Lietuvoje, ir užsienyje lygiai tas pats, jiem perėjimas į tą gyvenimą, tai turėtum išėjimas iš armijos būna, kur armijoje viskas, tavo grafikas sudėliotas, ta viskas padaryta, ir tu gauni staiga laisvę, darai, ką tu nori, ir darai, kaip tu nori. Turėjai sunkumą su tuo? Tai aš dabar turiu dar. Jeigu iš tikrųjų, tai aš visą gyvenimą turėjau sunkumų, mane treneris gavo valdyti, nes aš nebuvau tas pavyzdingiausias, tas pacanas, kuris tiesiog atėjo į mokyklą, į treniruotės, pavalgė mėgot, kai žymo, aš bandžiau vis laužyti visas taisyklės, vis padaryti, kaip aš noriu, daryti taip, kaip ne taip turi būti, nu, žodžiu. Maištautojas toks. Ja, tai treneris vargo su manim, vargo. Ypač va čia Vilniuje, kai jau pradėjau bręsti, tai kuo tolyn, to labiau sunkin jam buvo. Tai Baivai buvo reikalų su tavim. Ja. Bet dabar jau esi vyresnis. Žvaldamas į savo tą paauglystę, visus tus etapus. Eltumėsi kitaip? Ne. Taip gerai buvo. Toks geras gyvenimas buvo. Nežinau, nu, tikrai nieko nesigailiu savo gyvenime. Nu, yra ten 3 mėnesiai ten su viena mergaitė draugystės, kur va, nu, kažkaip išbraukti norėčiau. Aš šiaip, ne, labai gerą gyvenimą gyvenu, žiauriai, nerealų gyvenu gyvenimą. Tiek aš nuotykių, įspūdžių, visko turėjau, kad man, nu, galėčiau su vaikams savo pasakot. Tai jau dabar atsidarai savo sporto klubą, žinau, treniruoji vaikus, paauglius, kaip minėjai. Kokie tavo tikslai didžiausi kaip trenerio? Ko tu labiausiai sieki? Ar išpopuliarinti bokso šaką tarp plačiosios auditorijos, ar sieksi rezultatų? Aš noriu, kad jie man visi žmonės užaugtų. Svarbiausias dalykas. Tai yra taip. Didžiausias tavo laimėjimas, jeigu tavo auklėtinė užaugo žmonėmis, tai čia yra... Vau, wow, laimėjimas. Ir jeigu dar jie tave prisimena, tai čia iš viso gerai. Jo, aš pasiekiau visą gyvenimą rezultatą, aš bandysiu, kad mano auklėtinį irgi siektų to. Tai aš turiu dabar irgi vargų su savo auklėtiniais, kadangi ko geresnis sportininkas, to su juo sunkiau. Jis ir mokslose nori nusižengti, ir režime, ir visur. Ir kodėl taip yra daug? Ir kodėl įdomu taip atsitinka? Tas dominuojantis charakteris įdomu. Jo, ir dominuojantis charakteris, plus tu išvažiuoji į varžybas, ten praleidi 2 dienas. Visi išmoko, tau reikia papildomai mokintis. Išmoksiu, kitą dieną atėjau, žiūrėjau, jie kitą mokinasi, dar tu to neišmokai, papiešiu. Nu ir prasideda taip, kad nu ir pabiški atsiliekia. Jau sportą žiūri gerai einasi, norisi tik sportuoti daugiau, tie mokslai, ai. Bet čia kvailystės žiaurios. Na, iš tiesų, pas mane buvo Mindaugas Ižerskis kažkada laidoje ir žmogus yra mokslo daktaras. Jeigu aš turėčiau nupašyti, kaip turi elgtis, atrodyti, kaip turi viską daryti idealus vyras. Tai Mindaugas Mizgaitis. Ežerskis. Mindaugas Ežerskis. Ir va, kur ten. Jis yra super protingas, yra super stiprus, turi stiprią savo nuomonę. Ir, nu, čia yra pavyzdys, kaip turi elgtis sportininkas gyvenime. Visiškai, mano nuomonė. Aš žinok, aš su juo labai daug metų
gyvenau, galima sakyti, kartu augau. Mes taigi toj pačioj salėj treniruodavomės rytais, kaip ir jas ten imtynininkai, taip ir mes boksininkai. Tai jisai daugiau sportavo negu sportininkas. Mano akimis aš matydavau, jis daugiau varo. Būdamas treneris. Taip. Jisai prieš treniruotę savo sportininkui, jisai ten jis gerą valandą taip žiauriai atvaro. Ir paskui veda savo sportininkam treniruotės. Tai tie sportininkai taip nevarydo. Ten vat, nu, jisai žino, ko nori, jisai siekia to rezultato ir jisai siekia gan gerai. Jisai turėjo būti irgi, aš manau, bent olimpinis medalininkas, tai tikrai. Jo rezultatai Europos pasaulio čempionatuose, jį tikrai kažkur į tą kategoriją, aš manau, paaišo, aš manau, tai tiesiog gal įvykių seka ir nelaimingi kažkiek įvykių seka, kad jis tiesiog netapo tom olimpiniu medalininku. Bet iš esmės, buvimas pasaulio antra vieta, iš esmės, jisai turi rekordą. Jisai yra vienintelis imtynininkas dalyvavęs 3 sykius olimpiadą. Aš tikrai nežinau nei vieno imtynininko, man atrodo, tai yra rekordas jų. Iš jų aš norėjau irgi pagerinti. Iš Lietuvos taip. Ja, jisai vienintelis yra 3 sykius, yra sportininkai, kad 2 sykius dalyvavo, bet 3 nėra. Tai vat boksai irgi, vat, 2 sykius yra kas dalyvavo, bet 3 nėra. Aš norėjau gerinti, bet man taip susiklostė, kad nebeišėjo man jo pagerinti. Olimpinėse žaidynėse visą laiką daug būna istorijų iš to olimpinio kaimelio. Ką tu pamenė apie olimpinį kaimelį? Nu, pavyzdžiui, Londone, tai aš tenais daug niekur nematydavau, nes aš tenais tiesiog mesdavau svorį, eidavau mėguoti ilsėtis. Kiekviena, dieve, kokia negera boksų sporto šaka šito vietoj. Net negalėjai pasimėgoti restoranais visus, kurie ten buvo. Jo, tai aš praktiškai iš vis nieko ten negalėjau valgyti. Būdavo, mano brolis ten buvo atvažiavęs, jis gyvena Airijoje, buvo atvažiavęs į Londoną palaikyti, tai aš jam ten McDonald'o maišais neždavau, nes man ten būdavo nemokamai. Tai aš jam ten vis maišais neždavau. Tai kartą taip atsidarėm mėsainį, jisai tik atsidaro, o aš jau jo nebeturiu. Sako, kur mėsainis suvalgiau? Kaip, sako, per sekundę, aš ten tiek alkalas ten būdavau, kad tiesiog įsidėjai ir nulendė. Teko daug žymių sportininkų sutikti. Krepšininkų NBA žvaigždžių ryšiausio turėjai sutikti olimpiniam kaimelėje. At kažkaip, aš žinok, nenorėjau žiūrėti ten kažko. Kiti eidavo ten, fotkindavo, ieškodavo tų žymesnių sportininkų, ten dar kažką. Man rūpėjo vienas tikslas, kuo geriau atsikovoti, kuo daugiau laimėti. Po varžybų aš ten turėjau tik tais 2 dienas ir mes išvažiavom namo. Tai ten irgi ten tiek laiko spėjom iki miestelio nueiti iki parduotuvės ten pasisėdėti ir namo ir mes grįžom. Va Rio jau pabuvau daugiau olimpiadai, man ten davė biški daugiau polisą, 10 dienų turėjau laisvų, kai pralašiau. Ten aš smagiai pabuvau. Ten buvo kaifas. Kas ypatingai gero ten buvo? Atišiaip aš miestą visą pamačiau, naktinį gyvenimą pamačiau, pamačiau paplūdimius, buvau Kokobanos paplūdimį maudžiaus, tai ten buvo vau. Vau. Šiaip miestas labai jau išskirtinis. Jo, žinai, kai mus veždavo su tais autobusais, mes ten kokius lušnynus ten pamatydavom dar kažką. Favelas. Ir mus nevežė į tą patį centrą. Tai jau, kai mes ten į patį centrą nuvarėm, vau, ten viskas gražu, ten tiekios, kai grinai, kaip filmuose, viskas tas paplūdimys, ten krevetės nešioja, ten buvo tikrai vau pasaka. Geriausias atostogas, kurias aš taip atsimenu, vat, iš sporto, kur buvau su sportu, tai mano ten buvo pats nerealiausias polisis. Pasaka. Na, džiugu. Dar bus geresnių, net nebejoju. Ateityje. Bus, bet jau čia bus ir sportininkų, žinai, mano pusės nuveš. Klausyk, ar stebi kitas sporto šakas? Aš labai dabar neturiu laiko stebėti. Ar stebėdavai anksčiau? Na, fulę visą laiką mėgstu pažiūrėti. Nu, ką aš jį pažiūriu, kaip kada, kas ten kaip pažaidžia. Žiūriu, kaip Karis pamėta, man trojus patinka iš toli, kaip va pašauda. Kad daugiau tą sportą. UFC nežiūri, kai kada tituminės spalvos, kokias buvo? Nu, aš jas per Facebooką pasižiūriu, ten daugiau. Tą sportą visada žiūriu, kiek boksą, own lygas. Nu, va, tos aš visus pažiūriu, bet čia daugiau žiūriu per telefoną, pasižiūriu, kaip kas ten, kas sukavoja laisvą laiką ir tiek. Tiesiog
buvo vienu metu, ir dabar yra tai, tokios keistos visokios varžybos, kur, tarkim, senus boksininkus pastato prieš senus MMA-istus, ar YouTuberiai kovoja prieš arba senus Jungle King Lietuvoje, ne? Jungle King Lietuvoje, nu, bet ten vyksta biški aukštesniam lygį, tai ir, nu, kai kada, nu, ach, jie pastatė Vitorą Belfortą prieš Evandrą Holyfieldą. Matėte kovo gal? Nemačiau. Ir nu, biškutė, aš ten iškrapau. Ten labai daug matyti nereikėjo, nes ten kova truko 40 sekundžių. Bet na, ar suprantu, kad galbūt Evanderiui prireikė pinigų? Greičiausia. Kada jų nereikia, jeigu taip jau atvirai. A ten jie gauna labai didelius pinigus. Ten gauna jie didelius pinigus, taip, bet būnant 52 metų lipti į ringą prieš Vitorą Belfortą, kuris net savo UFC karjerai buvo žinomas, buvo pagautas su dopingu. Bet šiaip, o ką, gavau vieną žuvį, nukritau ant žemės, pasiėmiau kokius, žinai, ten porą milijonų. Bet tau 52 metai. Kad ir 62, žinai, jeigu dabar man reikia, va, poras milijonų, na jau ten minutę pastavėjau, o ne, gavau iš ten porą milijonų ir na jausiu. Ką, visą gyvenimą boksavas, daugiau nieko nemoka apart bokso, ne, nu, o ką? Aš irgi mielai dabar porą lemų, kad ir prieš tą patį taisną, žinai, naisi. Na, nežinau, aš visgi kažkaip, tai aš manau, šitos vietoj reguliuoti bent jau kovas reikėtų, kad būtų, nebūtų bent jau tokio didžiulio amžiaus skirtumo, nes ten buvo amžiaus skirtumas 52 prieš 40. 40 metų ypatingai toks kaip Vitoras Belfortas, kuris, sakau, jis UFC buvo pagautas bent keletą kartų su dopingu, tai ten tikrai dopingo kontrolės nebuvo, jis atgal tapo TRT Vitoru savo ir tiesa, aišku, ir Holyfieldas neatrodė kaip paprastas 52 metų vyras. Tik kad jie ne vienas neatrodo, kad jie paprasti tokie. Matėjai Tyson'o su Jones'u kovą. Bet ten vyrukai. Bet tiesa su Tyson'u. Įdomus momentas ten buvo. Vienas žurnalistų, MMA žurnalistus, prašė, žinote, Tyson'us yra ant steroidų. Ir nes buvo įdėta nuotrauka Tyson'o visiškai supresu, visiškai ryškus raumenys dėlį. Šiandien Tyson'us tas svarstyklių ten kitas žmogus. Jo vadybą, Tyson'o vadybą, su photoshopino Tyson'o nuotrauką prieš kovą. Taip, tie visi taip darom. Tai reikia, kad gražiau atrodytų, kad figūra, kad daugiau peržiūrėtų žmonių. Ką tu apie tą kovą mastai? A, man fainai ten buvo. Aš pažiūrėjau, kaip mano du geriausi kovotai. Aš net nežinau, už ką reikėtų ten statyti. Sakiau, aš tikrai be nuomonės čia, aš tiesiog žiūrėsiu už gražią kovą. Tai man patiko, kaip jie tokio amžiaus, taip sukovoja, taip pastovėjo, tai wow. Beros lygiosios jam ten skiria ir ten nebuvo, man atrodo, tiesiai, jie kaip skaitėsi, exhibition match, tai čia parodomoji kova skaitos teisingai ir jo, kažkaip rezultatai, nes jis skaičiuoja. Nežiūrėjo ten rezultato. Jeigu tu turėtum duoti rezultatą, kam duotum pergalę? Lygiasias būčiau davęs. Tikrai būtum lygiasias, nebūtum davęs Tyson'ui pranašumą dėl smūgų į pilvą? Nebuvo ten pranašesnis, ten tų smūgų, ten švarių, nei praktiškai nevėsti. Bet į pilvą buvo daugiau su smūgiu, tai iš Tyson'ui ypatingai. Į pilvą tas smūgai mažiau skaičiuojasi. Nebuvo ten nei tokių švarių, nei dar kažko. Jeigu šiaip realiai, ką labiau palaikai, tai tam ir atiduotum, valo. Kadangi aš būtų žiauriai palaikiau, tai aš abiem ir atiduočiau. Paminėjai Jungle King'ą, mačiau pas tave, Beros sportuoja kaip... Visa Jungle King komanda. Visa Jungle King komanda pas tave sportuoja. Visa džunglė susirinko. Kaip, suprantu, Dominikas Dirgstys, jisai Muay Thai kovotojas, jis tikrai turi žinias, kaip smūgiuoti, kaip ką daryti, kaip kita visa kompanija jų tobulėja. Nu, pradžiai, žinai, kaip atėjo, tai buvo jiems iššūkis tikrai ir kaip vaikščioti smūgiuojant ir kaip suduoti ant krumplio ir kaip apsiginti, bet jie pabiškiai tikrai eina, sąžiningai eina, jie daro, jie klauso, jie treniruojasi. Viršilo riešą įsimušė vis savo dešinį. Tai, nu, eina pabiškiai tobulėja, bet, nu, reikia suprast, kad jie, nu, jie neina į varžybas tokias, kurie ten turi varyti. Jie turi suprast, kad jie naujokai yra, nu, Kaip pas tu žiūri tas Jungle King varžybas? A tai fainiai, nu ką žinau, atrakcija, pramoga, žiūrėjau, pažiūrėjau. Nes kai kurie sportininkai ir treneriai ilgamečiai įvairių kovinių sporto šūkų atsiliepė apie jos neigimai, nu, iš esmės, kad tai ale žala jaunimui. Nežinau, gal tiesiog tas jaunimas, mes tiesiog turim suprast, kad jaunimas turbūt yra toks, kuris jo stebi, jis yra toks.
Aš tai ten spiringo kamponeičių. Ne. Nu, vis tiek tai yra parodija, tai yra bokso šau. Tai yra parodijas. Šau. Jo, jie tenai sugalvoja veiklą, kaip užsidirbti pinigų. Jie tai sėkmingai daro. Jo, jiems labai gerai sekasi, jie gan gerai užsidirba, žmonės nori žiūrėti. Taip pat pažiūrėkit, Maybachas. Gėrė aliejų, traukė per nosis liekus, daugiau žmonių žiūrėjo negu prezidento Lietuvos rinkimus. Nu, tai ko žmonės nori, va tokių nesąmonė. Tai... Na, įsuko. Turbūt taip ir yra. Ir beje, jie dabar darys kovas plikais kumščiais. Tai brutalu. Jie, bet dabar jau pastebėjau daug kur paplito, tai... Ukrainoje, Rusijoje yra tas. Rusijoje, Anglijoje. Ir Amerikoje tas pats yra Bare Knuckle FC. Jie, tai Ukrainoje nesini kovojo olimpinis prizininkas. Prieš MMA kovotoje. Taip. Jo, prieš Lobovą. Tai ten svarė jį. Na, ten kitaip ir neturėjo būti. Taip, aš to berinčiukų boksavęs sparingę. Tai ten veikėjas geras. Geras. Ten keista, kad Lobovas tiek ilgai išstovėjo to kovoje. Netgi. Nu, matai, plikais kumščiais yra plikais kumščiais. Čia ne pirščių nėra. Ten kiekvienas smūgis gali labai didelę žaizdą padaryti. Ir ypač, jeigu dar tu mokis suduoti, tai ten, žinok, reikia atsargiai. Aš nežinau, iš tiesų, kokią žalą gali profesionalai viens kitam padaryti su plikais kumščiais. Aišku, aš įsivaizduoju, kad jeigu taip objektyviai vertinant Jungle King'o kovas, didžiąją daugumą ne ten, kur ne tas, kuriuose kovos sportininkai, kurie sportavė dvikovinį sportą, greičiausiai jie ypatingą žalos savo viens kitam nepadarys. Aš galvoju... Ne, nes, žalos viens kitam tiesiog, nepadarys. Tiesiog, nes aš manau, kad tiesiog kovos baigsis ties pirmų skausmų pajutimų, kas yra ganėtinai greitai mėgėjui. Tai jo, bet žinai, vis tiek gali kokią traumą, žinai, nutikti. Pirštai... Nu, ir šiaip, plamai, ten tokius cirkus daro, kad, nu, na, biškiai turėtų žiūrėti... Bet jau rimtą medikų komandą turėti šone. Nes, kaip mačiau, pirmą tą Jungle King, ten... Pres konferencijų mergos ten iš kelieno, ar ten dantį išmušė, ar ten ką. Taip, kažką. Jo, ten tokių to dalykų. To reikėtų vengti. Jo, kad, nu, suprantu, ten davė pliauską, bet, nu, ir išvengti, kad ir tų nebūtų, nu, reikėtų žiūrėti, nes darbais. Aš įsivaizduoju, kad tokie išsišokimai, jie traukia tos ypač jaunimą. Jaunimą tą TikTok kartą visą, nežinau, kaip ją dabar vadinti, nes buvo Za kartą, jau čia turbūt TikTok kartą. Tai turbūt traukia, bet nu, tai turėtų jie turėtų tą šau daryti tiek laiko, kiek tai nežaloja kitų žmonių tame procese. A tai jie ten pakolkas ne vienas nestraumavo. Nu, sakė, dantys kylo. Nu, tai ten pres konferencijų, nekovoju. Nu, tai aš apie konferencijas. Nu, turėtų kažką daryti. Nu, sakė, pabiškiai tvarkosi. Juk nebūna taip, kad iš karto paėmė į turnyrą, iš karto viskas pasaka. Pabiškuti, pasidarys gal. Žinai, kur jie darys savo sekantį renginį? Taksi parke? Aš mačiau ištraukas, aš buvau taip visiškai tokį įdomiai atrodys iš tiesų. Iš parkingo aikštelės, iš viršos visas vaizdas. Nu, pažiūrėsim, mane kvietė. Tikriausiai varysiu pažiūrėti, kur dar skambia pasislėms, žinai. Supratau. Tai kada planuojate daryti klubą ir gal jau sutiek kažkokią informaciją, kaip žmonėms užsiregistruoti pas tave, kaip dar rinktis? Dar tiksliai datos aš negaliu pasakyti kada, nes man elektrą vasario 4 dieną turi ten pajungti. Tai žinau, kad vasario mėnesį jau tiksliai aš ten būsiu. Jau manau kažkas į vidurį. Šiaip norėčiau ant vasario 5 atidaryti, būtų 2 šventės viename, dar trečio gimtadienis. Tai būtų va, 2 šventės, nužiūrėsiu ar spėsiu. Gali visi man rašyti į Facebooką, asmeninę žinutę, Instagramą, Lithuanian Mike Tyson. Tai visą informaciją pasakau. Atrašau visiem. Ką, Evaldai, labai ačiū tau už tavo laiką, buvo malonu su tavim pašnekėti ir sėkmės darbuose ir sėkmės auginant Lietuvos jaunimą. Ačiū. Ir naujus čempionus. Dėkui. Auklient. Iki. Aba.